Brangus žiūrovai, dabar dėmesio sukluskite. Jeigu atidžiai stebėjote žvaigždžių duetus, tikriausiai pamenate tą diskusiją, kuri tuo metu užvirė tarp Andriaus Butkaus, Onos Kolobovaitės ir Povilo Vanago. Ir Povilas Vanagas taip neatsargiai kažkada pasakė: norėčiau aš padainuoti su Ona Kolobovaitė. Andriui, prisipažinsiu tau, aš tau baltai pavydžiu. Aš taip norėčiau irgi pabandyti su Ona padainuoti. Kažkaip neatsargiai paantrinau ir sakiau, tai tada Margarita Drobesko turėtų dainuoti su Andriumi Butkumi. Tai žinokit, tie žodžiai ėmė ir įsipildė, ir šį vakarą mūsų scenoje jūsų ovacijos skamba Margaritai Drobesko ir Butkui, Andriui Butkui. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I ask you, and then I ask you over again, your only answer. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up being bothered, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess, and please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, we'll never get started. And I don't wanna wind up being bothered, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. Please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps. Perhaps, perhaps. Margarita Drobesko ir Andrius Butkus. Aš kviečiu atsistoti šalia manęs, arčiau truputėlį. Visur, kur tik tai sakom Povilas Vanagas, iš karto sakom ir Margarita Drobesko. Ir pirmą kartą Lietuvos istorijai mes sakome Margarita Drobesko ir Andrius Butkus. Kaip tu jautiesi? Aš jaučiuosi be galo pamalonintas, kad turėjau progą pašokti ir padainuoti su tokia puikia partnere. Ačiū Povilai, kad suteikė galimybę. Gerai, o dabar mes kreipsimės į mūsų komisiją ir po tokio pasirodymo pirmiausiai turbūt reikėtų kreiptis į Povilą Vanagą, bet aš manau, kad jam dabar reikia ne 2, o 5 minučių pauzės, jis dar negali atsigauti. Kreipiausi į mūsų komisijos pirmininką. Šakės. Kaip jums patiko? Šakės, jėga. Nuveža, klausykite. Tai Margarita, ar gali būti duetuose? Taip. Aš balsuoju už tai, kad pirmąją vietą mūsų duetuose skirti šitai porai. Dėkojame, tai buvo mūsų komisijos pirmininkas ir turbūt po komisijos pirmininko jau reikėtų kreiptis į Povilą Vanagą, bet matau, kad jis vis dar neatsigavęs ir perhaps jam dar reikėtų dar kelių minučių atsigauti, kreipsimės į geležinį Gediminą.
visiškai nustebintas ir priblokštas Margaritos dainavimo, nes tokio gilaus, gero, sodraus balso aš tikrai nesitikėjau ir čia tai buvo nuostabu. Ir šokis, ir dainavimas, ir viskas kartu paėmus. Tikrai jau turbūt reikėtų kreiptis į Povilą Vanagą, bet možet bei dar truputėlį palsėkit, kreipiamės į Kristiną Kazlauskaitę. Supratau. Aš tai žinok, ką jūs čia darėt? Nu, žodžių trūksta. Nu, fain ir viskas. Prie ko tu šitą va buožgalvį bepastatysi, vis tiek graži pora gaunasi, supranti? Jis yra toks, mat, gamtos nesusipratimas. Prie ko prilipdysi, o dar dadėdi Margaritos grožį, nu ir viskas. Sėdi Vanagas ir iš pavydo bamba graužia, supranti? Man labai patiko jį žiūrėt, kaip jis Margarita kaifavo. Kaip jis nuo tavęs kaifavo. Šitą kaip ištrynė, reiškia jo kaip nėra, bet kaip jis nuo tavęs kaifavo, atrodo, kad gyvenime su tavim nešoko. Toks vaizdas. Svaizduoji? Aš manau, kad jis iš naujo tave įsimylėjo. Bučkis, labai gražu. Man iš tikrųjų tai sunku kalbėti, todėl kad... tai matom. Tiesiog labai, labai daug... Nežinau, džiaugsmo už tai, kas įvyko. Todėl, kad prieš mėnesį aš netyčia tada prisikalbėjau apie Onutę, tada... Aš jums padėjau. Taip. O šiandien tas prisikalbėjimas išsiliejo į tai, kad iš tikrųjų mes su Margarita žinojom, kad čia bus ta avantiūra, mes žinojom, kiek laiko buvo skirta tai avantiūrai. Ir ta avantiūra vyko, aš sakyčiau, labai vykusi. Aš negaliu girti savo žmonos, bet aš ją tiesiog didžiavausi, kai jinai šiandien dainavo. Manau, kad viskas tikrai gavosi liuksiškai. Ačiū visiem. Jūs pasakėt, kad jūs tik tai didžiavote savo žmoną, bet jūs galit pasitaisyti šiam meilės dainų vakaras. Ne, kad aš ją labai myliu, tai turbūt visi žino apie tai. Mažulė, aš tai labai myliu. Dėkojame komisijai, dėkojame šiai žavingai porai, bet Andriau, palauk. Palauk, vaikeli, palauk. Dabar dar laukia revanšas ir šį vakarą čia Povilas Vanagas dainuos kartu su Ona Kolobovaitė. Ot, pažiūrėsim, kaip bus. Taigi laukiam, nesulaukiam to revanšo, bet dabar atėjo metas pasižiūrėti, kaip jūs balsuojate ir kiek balsų turi jūsų mylimiausios poros meilės vakarą.